Abstrakčių vaizdų mąstytojas, tapau jūsų akims. Šiltų spalvų ganytojas, tapau draugiškas mintis. O aš esu tapytojas, paveikslų sumanytojas, tapau jūsų širdims. Yeah. Aukcione tarp kitų menininkų darbų yra išstatyti ir mano tais paveikslai. Šiandien man jie ypatingi tuo, kad aš niekada jų tokių nebenutapysiu. Ne dėl to, kad nebemokėčiau, tiesiog toliau tapysime truputį kitaip, nes juk reikia atsinaujinti. Šie paveikslai yra mano ankstesnės kūrybos pavyzdžiai iš skirtingų tapybinės minties būsenų. Aš jų turiu ir daugiau, kelius furgonus, nes paprastai tapau ne po vieną paveikslą, o bent po kelis iškart. Nebent formatas ypač didelis, tai tada sąlygos neleidžia. Kas liečia dydį, tai vienas darbų išstatytų kalėdinėme grafo galerijos aukcione yra apžiojamas ne kiekvienai erdvei. Jis yra 3 metrų pločio ir 2,5 metro aukščio. Įdomu ir tai, kad kažkada šis paveikslas, iki kol aš šitokį nutapiau, koks jis yra dabar, buvo dar didesnis, dvigubai. Tapiau tai 2012 metais, dar studijuodamas Dailės akademijoje. Turėjau studiją aukštoje, apleistoje Bokšto gatvės koplyčioje, buvusiame venerinių ligų dispanseryje. Bet vėliau, kai nebeturėjau tos studijos, tapiau savo vieno kambario bute Fabijoniškėse. Kažkuriuo metu neturėjau ant ko tapyti, o norėjau, tai paaukojau tą vieną milžinišką paveikslą vardan 2 mažesnių. Ir esu linkęs savęs neklausti, kurie paveikslai geresni, nes tada pasidaro skaudu. Esu kietaširdiškai sunaikinęs daug savo darbų. Visgi šis geltonas yra puikus ir nesigailiu dėl tos aukos. Buvo karštos birželio dienos, dirbau knygyne ir turėjau net 3 laisvadienius iš eilės. Buvo mano gal 25 gimtadienis, niekur nejau, tiesiog su kažkokiu stipriu polėkiu tapiau tuos 2 paveikslus, didelius kaip visas butas. Esu ten daugiau tapęs, norėjau kažko tikrai karšto, pakilusio virš žemės, kupino tokio tolimo elektrinės gitaros garso, dykumos miražo. Tuo metu visus savo paveikslus vadindavau saulėtekiais. Idealizavau Vietnamo karo laikų meną. Ilgiausi Kambodžos džiunglių, nors nesu ten buvęs. Norėjau būti Maugliu su sraigtasparniu, pilnu napalmo. Dėl to ir pavadinau tą paveikslą Saulėtekis pagal Kiplingą, abudu juos. Turėjau pilną prisimastęs kažkokių principų, kaip reikia tapyti, ir tai turbūt gal ir gerai. Sunku pasakyti. Turėjau prisimastęs kažkokių principų, kaip reikia tapyti ir kad tai turi būti vien vertikalūs ir horizontalūs potėpiai. Čia pagal kažkokias modernistinės tapybos manieras. Man jos tada atrodė nepaprastai teisingos, o tie, kai su nepaiso, tai nemoka tapyti. Žinoma, aš taip nebemanau. Taip tapiau keletą metų, kol galiausiai nustebinau save atradęs įstrižą potėpį savo tapyboje, tada prasidėjo įstrižų potėpių era. Viena tokių kolekcijų iš mano įstrižo laikotarpio, tai Gyvenimas krūme. Tuo metu dirbau barmenu, tokia kvanktelėjusioje vietelėje užupyje, kažkokia šizoj, vietoj, kuri primena ne normalų barą, o kažkokį laukinį kojotų ir pistoletų ar kokių primityvesnių ginklų pilną krūmą. Ten bedirbant, rankos pribrendo naujai didesniai kolekcijai. Jau buvau pradėjęs nuomotis kažkokią didesnę studiją, užsisakiau 10 porėmių ir tapiau. Aukcione išstatytas darbas yra gal ramiausias iš viso to ciklo paveikslų.
Jis man net atrodo kažkiek sakralus. Į jį žiūrėdamas aš vis kažkaip pagalvoju apie Aušros vartų mergelę Mariją. Jau tapydamas pajutau tą tokį. Ir greičiausiai dėl tų spindulius mėgdžiojančių potėpių. Kiti paveikslai tokie labiau psichotropiniai. Ir pats jaučiausi tuo metu kiek laukinis, mat. Visą laiką dėvėjau skrybelę ir pasaulis atrodė pamišusios prerijos, bet juk jis toks ir yra, ar ne? Pamišęs. Surengiau tų darbų parodą, tuo metu ir pats atrodžiau kaip reikiant pamišęs. Nuostabu, kaip gyvenime keičiasi etapai, ne? Dar vienas aukciono paveikslas yra vienas pirmų mano abstrakčių paveikslų apskritai. Iš mano pirmos tokios rimtesnės darbų kolekcijos, kurią tada pavadinau Changes, pagal vieną tokią gražią Ozzy Osbourne baladę. Turbūt tas pavadinimas signifikuoja mano tuometį virsmą abstrakcijų tapytojų, nes tokių ir likau. Tais paveikslais apsigyniau savo tapybos bakalaurą. Gyniausi Šiuolaikinio meno centre. Iš tų paveikslų gavosi netgi visai stipri ekspozicija. Akademijoje tuo metu tapybos suvokimo mokiausi profesoriaus Henriko Čerapo studijoje. Mokiausi groti elektrinę gitarą. Daug grojau ir ieškojau temos savo bakalauriniam. Tas mano mokymasis groti gitarą tapo mano tarsi motyvu. Per spalvą ir plokštumą ėmiau bandyti nutapyti kažkokią muziką, garsą, noizą, triukšmą. Kartais gal baladę. Šitas paveikslas būtų baladė. Jis toks visai moteriškas. Visa mano meilė yra bergždžia, kaip kažkada dainavo Mikas Džegeris. Kiti paveikslai, kitos nuotaikos. Klausiau daug rock'n'rollą. Visi man sakydavo, kad čia ne mano muzika, čia kita karta, čia numirėliai. Yra to tokio. Matyt simboliška, kad pirmą to ciklo paveikslą nutapiau naktį praleidęs studijoje, ant joje stovėjusio lavonstolio iš Petro Povilo bažnyčios, kada jis išmesta per kažkokį remontą. Bet nuotaika buvo nuostabi, baisus idealizmas, giedra, taip lengvabūdiška jaunystė. Dabar viskas kitaip, dabar dar įdomiau. Aš šiaip nekantrauju vėl tapyti naujus darbus, kurti naujus vaizdus savo ir jūsų akims. Tai didelė laimė būti tapytoju. Nėra lengva, bet įdomu. Į kokią tapybinę avantiūrą aš įsivelčiau, aš visada laimiu paveikslą. Tai yra rimtų žygių trofėjai ir visgi kažkokio tai grožio vardan.